97 ir 8 FM. Čia Šiaulių radijas. RS2. Visada jauniems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, čia radio virtuvė, šiandien pyragaičių diena, tai reiškia paprastą dalyką kaip tiesą, tai yra Zita ir Kristina šiandien radio virtuvės pokalbiuose. Sveikos! Laba. Malonu matyti, aš kreipiuosi jūs šiandien taip, laba diena, viduriniosios klasės atstovė Zita ir Kristina. Labas. Vidutiniokės, na tebūnie. Viduriniosios klasės atstovės. Nu, mes nei per aukštai, nei per žemai. Aš atlikau tokį išsamų. Saugus viduriukas. Taip, mes saugiam tam viduriukė. Išsamų tyrimą atlikau, pasižiūrėjau jūsų akis ir atlankius ir nusprendžiau, kad jūs viduriniosios klasės. Vidurinioje, ne. Na, tai jau geriau būti viduriniosios negu... truputėlį ten aukščiau, nes tada visiems labai daug klausimų bet, kyla. Va, čia įdomus dalykai tokie darosi, bet pirmiausia, tai šį savaitgalį vyks vienas stebuklas, įvyksta du kartus per metus. Joks rinkimai? Ne, mes... šį savaitgalį. Jo, bus ir rinkimai. Bet aš apie kitokias noriu pakalbėti, nes apie politiką su jumis mes čia galim ir susimušt, paskui žinot, kaip būna. O mes tai galim nekalbėti. O galit ir nekalbėti. Jau paskui. Geriau su dviem moterim nesiginčiu. O aš su savim vienas nenoriu kalbėti. Tai va, įvyks stebuklas iš šeštadienio į sekmadienį tą naktį, moteris. Baikit su tais stebuklais. Pasuksim laikrodžius vieną valandą. Kažkas dirbs tą naktį, tai gaus va. Dvi valandas dirbt vietoj tai vienos. Mes visi galėsim pamėgoti teoriškai pagyventi. Nebesierzinkit čia. Mes galėsim teoriškai pagyventi vieną valandą ilgiau tą savaitgalį. Atsibundi, kada čia, ryta šeštą. Paskui atsibundi dar kartą ryta šeštą. O mes taip sakėm, dirbam, žiūrim, antrą nakties jų valandą praėjo ir vis tiek antrą nakties. Ir po valandos. Taip. Nu, tie visi telefonų, jie patys aparatai visokie jo, persikrauna dažniausiai. Ten tik tai tie mechaniniai laikrodukai. Bet ir biologiniai. Ne, aš galvoju tik biologiniai, tai, pavyzdžiui, įvyko įvykis antrą valandą, kol dar neatsukta. Ir paskui atsukim vėl sekantis įvykis, tas pats vėl antrą valandą, kažkoks panašus. Tai va, o kaip jūs manote, laikas gal užbaigt būtų tos laikrodžius sukinėt, bet nu, nesusitarė Europos Sąjungos valstybės, ten vieni nori vasaros laiko, kiti žiemos laiko, treti iš vis laikas. Nieko nenori. Man tai irgi atrodo, kiek mes gyvenom, to laikrodžio niekas nesukinėjo ir kažkaip tas gyvenimas ėjo ir nesustojo ir viskas gerai buvo. Dabar pradėjau sukinėti. Šiaip realiai man irgi reikia adaptuotis pakankamai. Manau, kad čia yra tikrai daug daugiau žalos žmogui negu naudos iš tikrųjų. Tai netgi ir gydytoja yra. Tai rodė, kiek žmonėms būna sveikatos sutrikimų ir koks adaptacijos laikas per sukus laikrodžiui. Tai šitas yra labai nepalankus tai metas. Pagal gyvūnus, jeigu kas turit namuose, tai labai gerai matosi. Nes žmogus dar kažkaip, kaip sakėt, būna taip, kad ypač pavasarį, kai trumpiau mėguot tenka, nu taip jau gaunasi, ar ne? O gyvūnai, jie turi savo laikrodį, jie... Tuo laiku keliasi, tuo laiku gulasi, iš tikrųjų. Pavasarį, jo, ten, kai valandą anksčiau, jau reikia priprastas toks jau, gal ryškiau, kiek matos. Rudenį man yra taip, kad kai kelies vėliau, tai viskas yra tvarkoj. Bet kai tu darbiai sėdi, tau jau vidinis laikrodis, kad tau darbas baigės. Ir pabaigė. O dar žiūri, dar valandą. O tu visą valandą dar turi ir jau tau pradeda ir alkis ateit, nes tu jau grįžęs. Ir alkis ateina 11 valandą, ne 12. Valgai ir ta prasme ir jau visai kažkaip organizmas yra įpratęs prie kitų dalykų ir man gan sunkiai gaunas. Taigi va, aptarėm tą stebuklą, kuris įvyks iš šeštadienio į sekmadienį naktį. Suksim laikrodžius vieną valandą atgal. Zita ir Kristina šiandien radio virtuvėje pyragaičių diena, o dabar trumpa pertraukėlė. Šiaulių radijas.
97 ir 8 FM. Čia RS2. Visada ištikimiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taigi, čia radio virtuvė. Šiandien piragaičių diena, Zita ir Kristina. Ir kai aš laidos pradžioje pavadinau jas laba diena, viduriniosios klasės atstovės ponios Kristina ir Zita, jos taip normaliai sureagavo. Taip nebuvo tokia jau neigiama reakcija. Tik kad mes esam realios moteris, tai taip ir priimam situaciją. Kad kažkaip labai pataikiai, kad mes ten tą vidurinioji klasė ir esam. Na, tai čia dabar buvo pasvarstama, čia bankai visokius neva tyrimus daro, tai ten atliko tyrimą, kad vidurinioje klasė, kai uždirbė nuo 930 eurų iki 2200, su kuo aš taip kažkaip pagalvojau. Čia vienas žmogus, kai tas skirtumas pakankamai didelis, aš norėčiau būti vidurinioji klasė, kur du uždirba. Nu, ne 934. Kai 900 uždirbė, tai taip, vidurinioji klasė. Tai kažkaip jau kartais sunku save būtų priskirti. Čia jau kažkaip, sakyčiau, labiau varčiau skurdo ribos. Tai jau beveik panašiai. Nu, ne visai, bet jau netoli. Šiek tiek virš minimalaus atlyginimo. Šiek tiek virš minimalaus, kaip bebūtų. Čia buvo nustatyta, kad Lietuvoje praeitais metais ta skurdo rizikos riba, riba, kiek šeimos nariam tenka pinigėlio, jau tada jau gali laikyti save skurdo rizikos zonai, skursti reiškia. Tai žmogui 564 eurai per mėnesį, jeigu vienas asmuo gyvena. Šeimai 1350 ir tą šeimą sudaro du suaugusiai, du vaikai iki 14 metų. Nu, tai, neįsivaizduoju, kaip pragyventi už tokius pinigus. Keturiem žmonėm už 1300. Kai tau ir už buto išlaikymas yra viską. Nebent gyveni socialiniame būste. Tai ir čia dar klausimas, ar skaičiuoti visos socialinės išmokos dar gal. Vaiko pinigai, vat įdomu, kaip čia skaičiavo tie bankai visokie. Nes taigi būna, šitie taigi ir pietus vaikams nemokami būna, kad tikrai jie uždirba čia ir neoficialiu, o pasima visas, kiek įmanoma gauti pašalpas. Nu tai, bet tai vis tiek tai nėra tokie dideli pinigai, bendra suma. Tai nebent ten, čia, sakau, uždirbė. Ten pirksi pigiausius makaronus ir juos valgysi kiekvieną dieną, tris kartus per dieną. Tai gal tada ir pragyventi. Gal bulvės dar pigiau už makaronus bus. Nu tai bulvės čia bus paimarinimui. Ne, tai ieško išeičių žmonės, ten ir rūbus perka vaikams visokius ir patys rengiasi kartais iš tų tokių geresnių parduotuvių, kaip aš sakau, tų ten visų humanų. Bet ten tuose parduotuvėse gali rasti tokių prabangių rūbų. Ir nėra rūbų, kad ten taip pigu iš tiesų. Tai va, būtent, kad ten net nepasakysi, kad tu nusipirkai ten iš tų parduotuvių. Nes dabar didžioji dauguma žmonių perka ne tuose parduotuvėse nepasiturintis, o būtent iš kiniškų puslapių, kur prekės internetu. Ir irgi tai yra begalinė švaistimas tiek pinigų, tiek gamtos netausojimas, nes ten yra tokia irgi tam tikra pigių daiktų priklausomybė ir rūbų besaikis pirkimas. Atrodo, pigu, ar ne? Nesgi labai pigu, taigi viskui reikia, nereikia visokių nesąmonių. Bet kas, kad nesąmonių. Ten pigu, bet ten esmė, kad ir pigu, bet gaunas, kad ten kokia kokybė tų daiktų. Na, bet žmonės perka, nes pigu ir gali prisipirkti daug, kiek aš žinau, tokių pavyzdžių, va tokių kartai išskalbė ir nesklauk. Šmutkininkų, taip, bet va vis naujų rūbų turiu. Ir kiek žinau pavyzdžių, moterų, kurios perka, oi va ir šitos kelnės iš to puslapio ir šitos, ir žiūrėk ir dar visko prisipirko. O kam, sakau, ar tikrai tiek reikia? Nu taip, taigi pigu, va, pažiūrėk, kiek rūbų. Bet čia ieško žmonės išeities, tai kai gal turi priklausomybę nuo pirkimo internetu, yra ir tokių dalykų. Nu negali žmogus nepirkti. Negali, nesgi pigu. Pastebėjau, kad kiekvieną dieną turiu ką nors užsisakyti, kad gal ir už kelis eurus, ar ne. Bet mes kalbam apie vidurinėje klasę, kurią aš jūs irgi priskyriau, ponios. Ir kurios neperka iš. Jo, o kaip jums atrodo va, ta vidurinioji klasė, kada galima save priskirti jai?
Nu, kada? Nuo atlyginimo priklauso, nuo būsto, nuo gyvenimo sąlygų kažkokių, nuo ko? Ko gero, kad viskas įeina į tą. Ir nuo gyvenimo sąlygų, ir... Gyvenimo ir, kokybė tiesiog. Ir nuo atlyginimo, nu, ta prasme, viskas tas susiję. Jeigu tu pakankamai uždirbsi, tai tos ir tavo sąlygos gyvenimo bus pakankamai normalios. Ir tu nejusi didelio diskomforto ten, gyvena. Ar tau prekė šiek tiek pabrango, ar dar kažkas tu... gan lengvai pragyveni už tos pinigėlus. Kad ir pajusi tą pabrangimą, bet tu labai dėl to nestresuosi, tu galvosi, na, kaip kur kitur, kuriuose vietuose sutaupyti, ar ant rūbų, ar ant kultūros, ar tada kažkur. Tada ir pagalvosi, gal tau tų rūbų tiek iš tikrųjų ir net nereikia daug. Jeigu ten perki per mėnesį po 10 naujų rūbų, nu, tai gal tada sustosi, nuspirsi naujus 5 tik tai. Jo, aš taip, bet aš taip. Tai tiesiog be labai didelio diskomforto. Aš taip pagalvoju apie, tarkim, jauną šeimas, nu, ten, nu, iki 30 metų, ne, arba taip apie 30, ar ne, tai visko reikia, nu, jeigu dar vaikų yra šeimoj, ne, tau reikia būsto, reikia automobilio ir tada jie keliauja į banką, ima paskolas, nu, jeigu bankas duoda, ar ne, jeigu atlyginimai kažkokie gyvena, daugiau, mažiau, tai duoda. Ir iš banko pinigų, jo. Bet ko gero... Bet ar galima juos priskirti, kai tu sėdi banko kišenėje kelias 10 metų savo gyvenimo? Na, bet tai žmonėm tik yra labai svarbu, kaip ten sakė, ypatingai, va čia yra Vilniečio statusas, kotedžas ir apynaujus automobilis. Naujas. Nu, arba naujas, va, Porsche, va, taip pat tengi mėgstami pas juos. Na, tai paprastai yra jaunų tokio panašiai amžiaus, kaip ir minėjot, šeimų problema, toks gyvenimas ne pagal kišenę, bet yra gyvenimas iš banko kišenės. Bet iš kitos pusės tu, va, nu, gyveni kaip ir banko kišeniai, bet tu gyveni pakankamai gerai. Jeigu, pavyzdžiui, ten sveikata, va apie sveikatą nepakalbėjom, nes, nu... Tai, bet aš, pavyzdžiui, esu irgi už tai, kad galima gyventi iš banko kišenės, viskas yra tvarkoj, bet tas bankas tau neduoda šiaip. Tu turi vis tiek padengti. Uždirbti. Ir jeigu tu uždirbi ir gali sau leisti dabar, ir susimokėti. Tai valio, tai prašom, tu susimokėti ir tu visiškai kaip ten nepasismaugi su tom paskolom ir tu gali gyventi komfortabiliai. Kodėl ne, bet reikia viską pasverti. Yra tie, kad už paskutinius pinigus. Oi, kalbame apie vidurinėje klasę, kas ji tokia apskritai yra. Ir pratęsim pokalbį. Šiandien Pyragaičio diena radio virtuvėje. 97 ir 8 FM. Šiaulių radijas. RS2. Visada veržliems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki, dar kartą radio virtuvė atidaryta, Pyragaičio diena, Zita ir Kristina. Ponios iš viduriniosios klasės, taip sakant, save aš jas priskyriu. Jeigu ir žemesnės klasės būtumėm, vis tiek ir mes kalbam, kas tai yra ta vidurinioji klasė, ką mes galime sauliaisti. Aš save irgi priskiriu tokiai viduriniai klasiai, nu tokiai kažkokiai. Nu taip, turi savo mašiną, turi savo kažkokį būstą, ten būtą namą ir kaip pasakyt, stogą virš galvos. Taip, čia ir yra vidurinioji klasė, kad turi apsirūpinęs, kur gyventi, su kuo važinėti ir turi darbą. Ir iki kito ir atlyginimo dar sąskaitoje lieka pinigų, taip, o ne apvalus nulis ir kada įkris alga. Arba į skolą, kai jau lendi, tai jau nepriklausai. Ir kai sako, tada yra vidurinioji klasė, o ten tie, kurie jau turi daugiau negu vieną būstą, tai jau sakyčiau, gal nebe labai prie viduriniosios. Ir kai nepajunta, ar įkrito alga, ar neįkrito, va tada jo, gal... Vis tiek. Nėra skirtumo. Nėra skirtumo. Neiš algos gyvena, gal. Aha, mes kai jaučiam ir laukiam, kada įkris. Jo, artėja ta išgadžigoji diena. Bet mes vat atrandam tokių naujų kriterijų, vat tai viduriniai klasiai, tai ir sveikatos, va, kokia sveikata žmogaus yra, tas irgi yra turtas, ir ar ne? Ir sveikata, ir kaip tu gali pasirūpinti tą sveikatą, na, tarkim. Jo, kaip gali pasirūpinti.
Ar gali leisti savo mokamas sveikatos apsaugos tam tikras paslaugas? Bet ta sveikata, manau, labai aktuali yra tiem, kurie yra ne vidurinioji klasė. Ne, gali turėti tų pinigų kažin kiek, bet jeigu tu sveikatos neturėsi, nelabai tie pinigai tau ir padės. Tai va, bet kuo mažiau turi, tada to mažiau ir pagalbos gali sulaukti. Taip, tik tai jo, kad gaunasi taip, kad gali negauti tų... Va, gali nebesulaukti. Kristina dar paminėjo, kad jeigu tau mėnesio, nu, ten pabaigoje jau tau reikia skolintis, ar ne, tai jau tu nepriklausai, koks tu bebūtum ten. Kai jau nebesulaukia atlyginimo, jo. Arba jau matai, kad liko vos keliasdešimt eurų atlyginimas už 10 dienų, tai, na, turbūt nelabai vidurinioji klasė. Šiaip... Bet vis tiek turi apinaują automobilį ir gyveni nuosavame name. Atsitinka, kad Lietuvoje yra tokia didelė atskirtis tarp tų mažų pajamų, tos jau skurdo riziko zonos žmonių, o tokių Lietuvoje yra, žinokit, vat, paskaičiavo, pernai buvo apie 25%, kas ketvirtas gyventojas gyvena skurdo riziko zonoje. Čia įskaičiuojant visus, ta prasme. Čia, ko gero, vis tiek didžiąją dalį sudaro seniorai. Nu, ir seniorai, bet yra ir nesenjorų, ta prasme, ir va, ten šeimos sunkiai gyvena, ten lyginimai nedideli, pavyzdžiui. Tai faktas, bet ko gero, kad didžiąją procento dalį sudaro tikrai tie seniorai, kurių pensija iš tikrųjų ir yra va, ties ta skurdo riba. Nu, jo, čia, kai sako, vidutinė pensija tokia, bet kai pasižiūriu, tai vidutinė, tai čia kaip vidutinė ligoninės temperatūra, žinai, pamatu. Tai, ta prasme, bet didžioji dalis ten gauna 500 arba jau, iki 500 nu, jau tai, didžioji dalis gauna. Taip, mes čia apibendrintai išnekam. Tai ir vis tiek, jie, aš tikiu, kad tikrai sudaro didžiąją dalį, nes jauni žmonės jie gauna ir tos paramos iš valstybės daugiau negu kad seniorai. Gerai, bet yra, tai vat klausimas buvo toks, ar mato tą didelį tokią atskirtį tarp žemiausio pajamų, tarkim, aukščiausio pajamų, tarp gyvenimo kokybės apačioje ir viršuje, aš matau tai labai didžiulę atskirtį iš tikrųjų. Ir mano galva jį didėja. Aš tą atskirtį irgi matau, bet dėl tos atskirties, kad ten yra ir jaunų žmonių, kur gyvena sunkiai, galą su galvo suduria, bet aš dar matau ir kitą problemą. Dalis va tokių žmonių, kurie gyvena konkrečiai iš tos skurdo ribos, jau, sakykim, tingi bet dirbti, jie ir nesistengia to pakeisti. Nes jie laukia, kad na, tu atnešk man ant lėkštutės, va, kur mano grupė, išmokos, kur mano kažkokios paramos, va, duokit. Yra tokia grupė. Nu, aš bet... suprantu, seniorai, jie dirbo, užsidirbo tą pensiją, jie jau nebeturi jėgų ir sveikatos dirbti, jie gyvena iš tos pensijos. Bet kai jauni tai žmonės... Kad nes jie jau gali tik iš to gyventi, bet kai jauni gyvena iš to, tai, nu, nežinau. Tai yra tam tikra prasme apsileidimas ir toks... Aš negaliu, man... Bet ne visi... Tai yra darbingi žmonės, na, tiesiog te reikia norėti. Ja, nu, bet yra gyvenime, nu, ne visi ten tinginiai, ta prasme, yra dalis tokių žmonių, yra, žinau, tokių, bet yra, kurie stengiasi, dirba kaip poveris sukas ir vis tiek jie nepavyksta ištrūkti jiems iš to. Na, nepavyksta, bet kodėl nepavyksta, jeigu pažiūrėsim giliau. Labai dažnai turi žalingų įpročių, na, neskaitant priklausomybių alkoholiui ar kitom ten svaigiam medžiagom, bet labai dažnai yra ir priklausomybė lošimams, kur irgi labai daug nukeliauja pinigų, tik apie tai yra labai tylima. Narkotikams ten ir taip toliau. Na, taip, alkoholis, narkotikai ir lošimai, o ten dingsta pinigai ir pasako, mes nesuduriam galo su galu. Kaži, kodėl? Arba gyvenimas nebuvo gal kišenę paskolos, nes reikia būtinai kažkokių naujausių atsiai geriausių. O padarom dabar, Kristina, taip, va, kadangi mes esam vidurinioji klasė, čia tas sluoksnis. Ir padarom, kad... Apšnekam mes elitą tą, nu tą viršūnę. Aš galvoju, kad peršokam tą elitą. Aha, galiu čia su tokiu pasiūlymu, tik mes tik išsitiesam, tik siklusam. Turėčiau aš jums patarimų, bet susilaikysiu šiandien. Nu, kodėl, va čia pati įdomiausia laidos dalis, sako, susilaikysiu. Kaip patekti į elitą? Aha. Nu, kaip reikia tą auksinį raktelę turėti. Kaip pasakyti, kaip tapti elito dalimi, ne kaip patekti ten. Aš galvoju, kad kaip tapti ir patekti beveik tas pats. Galima ten kažkaip patekti tą dalimį jau. Na ir ką jūs manote, tai turit kažkaip...
Tai turit planą kažkokį? Ne, tai mes laukiam pasiūlymo. Aš jums kaip patarsiu, tai kad nenukristumėte tą žemesnį sluoksnį. Tai iš pašalpų gyvensim, nu ką tada? Būsim elitinės pašalpininkės. Ne, nu iš tikrųjų... Ir radiją teisim, pavalgysim. Yra dalis žmonių Lietuvoje, kurie nežino, kur dėti pinigų, pavyzdžiui. Nu, tu prasme, nu nusiperka ten vilų Lietuvoje, užsienį, dar kažkur, dar kažką, lėktuvą, dar kai kas ten nu, nusiperka ir daugiau nebeaišku, ką daryti su jais. Įsivaizduojat? Tai fantazijos trūkumas. Mes visada galim padėti su Zita. Ne, aš ne tik apie Vilniaus elitą kalbu, kuris tenais maivosi, o iš tikrųjų kišenė savėje išvilpė pas daugelį ten. Iš tikrųjų. Bet pratęsim pokalbį apie elitą. Mes po pertrauko šiandien Pyragaičių diena radio virtuvėje. Zita ir Kristina. RS2 97 ir 8 FM. Šiaulių radijas. Visada linksmiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taigi, radio virtuvė tęsiasi, Zita ir Kristina šiandien radio virtuvėje ir kalbam mes, pradėjom nuo viduriniosios klasės, perėjom prie elito, taip sakant. Vat, jau, einam link. Vat, mačiau čia elito atstovų sulaikę ten tokius Vilniui. Ten, nu, ten ar matėt jų namelius? Mačiau ir namelius, ten tuos dirbtuvėlės, tokias varganas už kokį 8 gal milijonus ten vieną dirbtuvėlę kainuoja, o gal ir daugiau. Nu, prabangios dirbtuvėlės. Automobiliukai kokie. Ir pinigai maišuose grinėjai, matėt? Šitą nemačiau, bet... Tai, žinok, man tai labai patiko, kažkokiam sutrintam, nudrengtam celofaniniam maišelį prekių centrą. O ką, lansbutono turėjo? Nu, kaip daugkartinis maišelis. Babkės sudėtas, man taip jokinga pasie, va čia yra elitas. Nu, ką tu nori, kad ten tas babkės sudėtų į tuos... Į prabangų lagaminą, lansbutono kokį. Nu, jokios pagarbos pinigam, tu prasme, sumėtė kažkokį celofaninį maišą. Jie vadovaujasi tuo posakiu, įzikau, nu tai kaip ten pinigų energija, viską, pinigai reikia paleisti, pinigai vaikšto, taigi čia Vilniečių, čia yra bet mantragi. Bet kažkaip tuose maišuose nekažin kokiuose vaikšto. Nu tai va, su maksiminiu maišeliu parsinešė pinigų. Parėjo namo, numėte į kampą, va, nu čia eilinė darbo diena čia, biure. Tiek aš tų pinigų turiu, ne, batoną ir kefyro maišelį parsinešė. Ne, čia yra požiūrės, tiek aš tų pinigų turiu, kad man nebesvarbu į kokį maišelį. Elito gyvenimas turi kartais savo kainą tokią pasirodo, va, tu iškliūnė kažkam prisidirbė. Ir labai skaudžia tą kainą turi. Nu, na, tai paprasta. Nieko nėra nemokamo. Tai gal šiaip geriau būti toj viduriniojai klasėje. Va, va, va. Ir kai sako, gyventi ramiai. Zitai praėjo noras į tą elitą eiti. O man tai dar ne, aš sutikčiau panešiuoti tą maišelį. Ir tie laikrodžiai matėjo, aš skaičiu apie tos laikrodžius, kas ten. 230, kiek ten? Tai ten brangiausias, kaip nustatyta, yra iš nuotraukos, ekspertai nustatinėjo, tai aš net nežinojau, kad tokių laikrodžiai yra. Šiaip, bet aš galvoju vis tiek, aš galvoju, labai gerai yra tas elitas, kiek mums praplečia akiratį, apie laikrodžius, sužinom, apie kainas laikrodžių. Tai tas brangiausias 6,5 milijono eurų. Tai mūsų nameliai tik neverti. Nu, tai... Čia mūsų visų kartu sudėjus ir dar nežinau. Duokit panešiot man laikrodį šitą. Nemanau, kad ten kažkokiai skirsis. Aš sakyčiau, jau duokit gal man tą namelį pagyventi. Tas laikrodis tiek to tėvų būna pas jūs. Ai, nu ką su tol net neįdomu. Tai, bet mes kalbam ne apie tą jau, nu, sluoksnį, kur žmonės turi pinigų, bet jau iš tikrųjų apie tą finansinę elitą jau čia, taip sakant. Kur jau nebežino, kur pinigų. Kai kampuose mėtose ir griniai, ir ten jau negriniai, tai apskritai neaišku. Kiek ir kur jų? Tai va, tai jūs nepavydėt, aš taip sakau. Ne, Kristina sakė, gal ir norėtų. Šitokių... Ne, aš pavydėt nepavydžiu, bet visai gal norėčiau padraugaut. Maišelį kokį, va, tokių, va, kai sako, elitų, tai tikrai nenorėčiau būti.
Elito nėra. Nes čia turi, čia jau nebe. Tai va, būtent, čia turi, čia nebeturi, čia dar, žiūrėk, čia tave sulaikę pasodins, o jeigu ten, kaip sukas, ten kiti reikalai, tai gali vieną dieną tu net neatsikelt. Tu va, dingti ramiai, gyveni, dingai savo ir niekas net nežino kur. Ir jokių galų. Netgi. Tai manyčiau, kai tokie pinigai sukas, tai ten tų galų tikrai nerastum. Inkstai seniai parduoti jūsų. Iš tikrųjų, tai šiandien norėjau pakalbėti. Jeigu dar geri. Kad, jeigu prosekas nebūtų suėdęs. Kadangi mes nepriklausom tam elitui, tai man, iš tikrųjų, vat, norėjau pakalbėti šiandien, bet jau nebespėsim. Nu, kur yra ta godumo riba? Nu, kiek žmogui reikia? Nu, na, čia jau reikia ne mūsų kažkiek, reiktų klausimą. Sutinku, ar ne? Nu, kuriu čia? Mes tas savo ribas po kol kas žinom, bet kai prasidėtų pinigai, tai neaišku. Ne, kai prasidėtų labai dideli pinigai, Zita. Tai taip, tai, nes kažkokius pinigus vis tiek mes. Tai va, paplebėjom šiandien kažkaip, tai neužmirškit laikrodžius prasukti iš šeštadienį į sekmadienį. O tačiau, kad priminė tikrai. Laikrodžiai mūsų automatiškai persisuks. Rodiklė reikia vieną valandą atgal, vat, šį savaitgalį. Persisuks jie ir patys. Patys. Niekur nedingsit jūs laikrodukai. Gyvenimas tai eina, o mes ką? mes irgi iš paskos. O mes stovim vietoje ir ne. Mes irgi. Viskas, uždarau radio virtuvę šiandien. Zita ir Kristina buvo. Ačiū jums labai. O visiems kitiems iki. Ate. FM. Šiaulių radijas. RS2. Visada optimistiškiems.